Paramhansa Yogananda. Jogo autobiografija. 30 skyrius. Stebuklų dėsnis. Žymus romanistas Levas Tolstojus parašė žavingą apysaką Trys atsiskyrėliai. Štai kaip ją papasakojo jo draugas Nikolajus Rerichas. Pastaba. Šis žymus rusų menininkas ir filosofas daugelį metų gyveno Indijoje, šalia Himalajų. Jis rašė: iš kalnų ateina apsireiškimas, olose ir šalia viršūnių gyvena ryšiai. Virš snieguotų Himalajų viršūnių matomas ryškus švytėjimas, ryškesnis už žvaigždes ir stebuklingą žaibo blyksnį. Pastabos pabaiga. Saloje gyveno 3 seni atsiskyrėliai. Jie buvo tokie paprasti, kad vienintelė jų malda buvo tokia: mes esame 3, tu esi 3, pasigailėk mūsų. Šią paprastą maldą lydėdavo nepaprasti stebuklai. Vietinis vyskupas atvyko sužinoti daugiau apie 3 atsiskyrėlius ir neleistina jų maldą. Pastaba. Ši istorija greičiausiai grindžiama tikrais įvykiais. Redakcijos pastaboje rašoma, kad vyskupas susitiko 3 vienuolius plaukdamas iš Archangelo į Sloveckio vienuolyną esantį prie upės Divnos žiočių. Pastabos pabaiga. Jis nusprendė aplankyti atsiskyrėlius ir pamokyti juos kanoninių maldų. Vyskupas atvyko į salą ir pareiškė atsiskyrėliams, kad jų maldos dangui nėra pagarbios, ir išmokė juos daugybės įprastų maldų. Paskui jis valtimi išplaukė iš salos ir staiga pamatė jį besivėjančią ryškią šviesą. Jai priartėjus jau galėjo žiūrėti 3 atsiskyrėlius, iškeltomis rankomis bėgančius per bangas ir norinčius pasivyti valtį. Mes pamiršome jūsų mokytas maldas, šaukė jie pasivyję vyskupą, todėl išskubėjome pas jūs, kad pakartotumėte jas. Apimtas pagarbios baimės, vyskupas papurtė galvą. Brangieji, atsakė jis kukliai, galite ir toliau kreiptis į Dievą senomis maldomis. Kaipgi 3 šventieji galėjo eiti vandeniu, kaip Kristus prikėlė iš numirusių nukryžiuotą savo kūną, kaip Lahiris Mahasaja ir Šri Juktešvaras darė stebuklus. Šiuolaikinis mokslas neturi atsakymų į šiuos klausimus, nors atradus atominę bombą ir radaro stebuklus, pasaulio protas taiga gerokai prasiplėtė. Mokslinėme žodyne žodis neįmanoma tampa vis retesnis. Senoviniai vedų šventraščiai teigia, kad fizinis pasaulis veikia pagal esminį Majos dėsnį – reliatyvumo ir dualumo principą. Dievas, vienintelis gyvenimas, yra galutinė vienybė. Jis negali pasireikšti kaip atskiri skirtingi kūrybos rezultatai, nebent žvelgiant per apgaulingą dirbtinį šydą. Ši kosminė iliuzija ir yra Maja. Kiekvienas žymus dabartinių laikų mokslinis atradimas tik patvirtina paprastus ryšių teiginius. Niutono judėjimo dėsnis yra Majos dėsnis. Jei vienas kūnas kokio nors dydžio jėga paveikia kitą kūną, tai pastarasis pirmąjį taip pat paveikia tokio pat dydžio priešingos krypties jėga. Tokiu būdu veiksmas ir atoveiksmis yra lygus. Turėti vieną jėgą neįmanoma, privalo būti ir visada yra 2 vienodo dydžio, bet priešingos krypties jėgos. Visos fundamentalios gamtos jėgos išduoda savo Majos prigimtį. Pavyzdžiui, elektra yra stūmos ir traukos reiškinys. Jos elektronai ir protonai yra elektrinės priešingybės. Kitas pavyzdys – materijos atomas arba pamatinė materijos dalelė. Taip pat kaip ir Žemė yra magnetas su teigiamu ir neigiamu poliais. Visą fenomenų pasaulį negailestingai valdo poliariškumas. Fizikos, chemijos,
ar kito mokslo dėsniai niekada nebuvo laisvi nuo įgimtų priešingybių arba vienas kitam prieštaraujančių principų. Fizikos mokslas negali formuluoti savo dėsnių anapus majos, pačios kūrybos, tekstūros ir struktūros. Pati gamta yra maja. Gamtos mokslai turi neišvengiamai bendrauti su tikrąja jos esme. Savo pačios valdose maja yra amžina ir neišsenkanti. Ateities mokslininkai galės vieną po kito patvirtinti jos begalinės įvairovės reiškinius. Taip mokslas nuolatos kinta ir negali pasiekti pabaigos. Jis gali suformuluoti jau esančio ir veikiančio kosmoso dėsnius, tačiau bejėgis aptikti dėsnių kūrėją ir vienintelį variklį. Buvo atrastas visuotinės traukos dėsnis ir elektra, tačiau kas yra visuotinė trauka ir elektra, nežino joks mirtingasis. Pastaba. Didis atradėjas Markonis taip kalbėjo apie mokslo nesuderinamumą su baigtinumu. Mokslo nesugebėjimas išspręsti gyvybės klausimą yra neabejotinas, bet tikėjimo toks faktas tikrai išgąsdintų. Gyvybės paslaptis tikrai yra pati atkakliausia iš visų problemų, su kuriomis kada nors susidūrė žmogaus protas. Pastabos pabaiga. Ištisus tūkstantmečius nugalėti mają žmonija bando pavedusi pranašams. Pakilti virš kūrybos dualumo ir pajusti vienybę su Dievu buvo laikoma aukščiausiu žmogaus tikslu. Tie, kurie tvirtai yra įsikibę į kosminę iliuziją, turi pripažinti esminį jos poliškumo dėsnį. Potviniai ir atoslūgiai, kilimai ir kritimai, diena ir naktis, džiaugsmas ir skausmas, gėris ir blogis, gimimas ir mirtis. Toks ciklinis modelis turi tam tikros skausmingos monotonijos. Kelis tūkstančius atgimimų patyręs žmogus pamato tikrąją majos prievartą ir pradeda žvelgti anapus jos. Nuplėšti majos šydą. Tai prasiskverbti į kūrybos paslaptis. Tik tokiu būdu visatą apnuoginęs jogas yra tikrasis monoteistas. Visi kiti yra tik garbinantis pagoniškus atvaizdus. Kol žmogų veikia dualistinės gamtos iliuzijos, jo deivė yra dviveidė maja ir jis negali pažinti vieno tikrojo Dievo. Pasaulio iliuzija arba maja dažnai vadinama avidija, pažodžiui nežinojimas, neišmanimas, nemokšiškumas. Majos arba avidijos neįmanoma sugriauti proto įsitikinimu arba analizę, o tik pasiekus nirbikalpa samadhi. Senojo testamento pranašai iš visų šalių įvairių amžių išminčiai skelbė tiesą tik pasiekę šią būseną. Ezikielis sakė 43:1-2. Tuomet jis atvedė mane prie rytinių vartų. Žiūriu, Izraelio Dievo šlovė artinasi iš rytų, jos ūžesys kaip šniokštimas galingų vandenų, o žemė spindi nuo jo artumo. Per dievišką rytinę kaktoje esančią akį jogas plukdo savo sąmonę į begalybę ir girdi žodį aum, dievišką daugybės vandenų ir vibracijų garsą, kuris yra vienintelė kūrybos realybė. Tarp milijonų kosmoso paslapčių pati mistiškiausia yra šviesa. Skirtingai nuo garso bangų, perduodamų per orą ar kitą materijos terpę, šviesos bangos laisvai sklinda per tarp žvaigždinės erdvės vakumą. Net ir spėjama eterį, bangų teorijoje laikoma tarpplanetinė šviesos terpė, galima atmesti remiantis Einšteino teoriją, anot kurios geometrinės erdvės savybės visiškai atmeta eterio teoriją. Bet kokiu atveju šviesa iš visų gamtos apraiškų yra subtiliausia ir laisviausia nuo materijos priklausomybės. Gigantiškose Einšteino koncepcijose šviesos greitis persmelkia visą reliatyvumo teoriją.
Ji matematiškai įrodo, kad šviesos greitis, liečiantis ribotą žmogaus protą, yra vienintelė konstanta nuolatinės kaitos visatoje. Visa žmogaus samprata apie laiką ir erdvę priklauso vien nuo šviesos greičio. Likščiol laikyti absoliučiai amžinais laikas ir erdvė yra reliatyvūs bei riboti veiksniai ir galimi išmatuoti tik dėl šviesos greičio standartų. Susiliejęs su erdvė laikas, kaip erdvinis reliatyvus veiksnys, atsisakė labai senų pretenzijų būti nekintama verte. Dabar laikas atskleidė teisėtą savo prigimtį, paprastą dviprasmiškumą. Keliais savo pieštuko brūkštelimais Einšteinas ištrėmė iš kosmoso bet kokią nekintančią realybę, išskyrus šviesą. Toliau plėtodamas bendrojo lauko teoriją, didis fizikas vienoje matematinėje formulėje sujungė visuotinės traukos ir elektromagnetizmo dėsnius. Kosmoso struktūrą sumažinęs iki vieno dėsnio variacijų, Einšteinas pasiekė ryšių laikus, kurie bylojo apie vienintelį kūrybos audinį – besikeičiančios majos materiją – pastaba. Raktas Einšteino genialumui paaiškinti galėtų būti faktas, kad iki gyvos galvos jis buvo mokinys žymaus filosofo Spinozos, kurio garsiausias darbas yra etika įrodyta geometrijos būdu. Pastabos pabaiga. Sukūrus garsiąją reliatyvumo teoriją atsirado matematinės galimybės tirti nedalomą atomą. Žymus mokslininkai šiuo metu drąsiai tvirtina ne tik tai, kad atomas daugiau energija nei materija, bet ir tai, kad atominė energija iš esmės yra proto medžiaga. Nuoširdus suvokimas, kad fizikos mokslas nagrinėja šešėlių pasaulį, yra labai svarbi pažanga knygoje Fizinio pasaulio prigimtis, rašė seras Artūras Stanlis Eddingtonas. Fizinėme pasaulyje mes stebime šešėlių teatro atliekamą įprasto gyvenimo dramą. Mano alkūnė šešėlis ilsisi ant stalo šešėlio, o rašalo šešėlis teka popieriaus šešėlių. Viskas labai simboliška, o į simbolius fizikas nekreipia jokio dėmesio. Tuomet ateina alchemikas, protas ir pakeičia simbolius. Grubiai tariant, pasaulio materija yra proto materija. Reali medžiaga ir galios laukai, kuriuos apibūdino ankstesnė fizikos teorija, yra visiškai nereikšmingi, išskyrus tai, kad proto materija pati sukūrė šią fantaziją. Tokiu būdu išorinis pasaulis tapo šešėlių pasauliu. Pašalinę visas iliuzijas mes pašalinome medžiagą, nes iš tiesų pastebėjome, kad medžiaga yra viena iš didžiausių mūsų iliuzijų. Nesenas elektroninio mikroskopo atradimas leido neabejotinai įrodyti, kad atomų ir neišvengiamo gamtos dualumo esmė yra šviesa. The New York Times taip rašė apie elektroninio mikroskopo demonstravimą 1937 metais Amerikos mokslo pažangos asociacijos susitikimo metu. Kristališka volframo struktūra iki šiol netiesiogiai pažįstama tik per rentgeno spindulius, fluorescencinėme ekrane aiškiai rodo 9 erdvinėje gardelėje išsidėstę atomai. Tai kubas po vieną atomą kiekviename kampe ir vieną kubo centre. Kristališkos volframo gardelės atomai fluorescencinėme ekrane pasirodė kaip šviesos taškai, išsidėstę geometrinė tvarka. Prieš tokį kristališką šviesos kubą bombarduojančios molekulės atrodė kaip šokanti šviesos taškai, panašus į judančiame vandenyje mirgančią saulės šviesą. Elektroninio mikroskopo principą 1927 metais atrado mokslo daktarai Clintonas J. Davisonas ir Lesteris H. Germeris Belo telefono laboratorijose Niujorke. Jie pastebėjo, kad elektronas yra
dvilypis, turintis tiek dalelės, tiek ir bangos savybių. Bangos savybės davė elektronui panašumą į šviesą, todėl buvo pradėta ieškoti priemonių fokusuoti elektronus panašiu būdu, kaip šviesa fokusuojama linzėmis. Už tokį dvilypių elektronų savybių atradimą, kuris tik patvirtino žymaus prancūzų fiziko ir Nobelio premijos laureato pranašystę, jog visa fizikos sritis turi dvilypę prigimtį, daktaras Davidsonas irgi gavo Nobelio premiją už nuopelnus fizikos srityje. Žinių srautas, rašė Jamesas Dženas savo knygoje Paslaptingoji visata, juda ne mechaninės realybės link. Visata vis labiau pradeda atrodyti kaip galinga mintis, o ne kaip didžiulis mechanizmas. Todėl 20-ojo amžiaus mokslas kartais suskamba kaip senovinių vedų posmai. Tegu iš mokslo žmogus pažįsta filosofinę tiesą, kad neegzistuoja jokia materiali visata, jos medžiaga ir pati medžiagos esmė yra maja iliuzija. Tikra analizė iškart sugriauna bet kokį jos realumo miražą. Kai prie žmogaus akis viena po kitos griūna tariamai tvirtos fizikinio kosmoso atramos, jis jau pradeda nebepasitikėti savimi ir prisimena buvusį nusižengimą Dievo žodžiui. Neturėk kitų dievų, tik mane vieną. Žymioje savo lygtyje, nusakančioje masės ir energijos sąryšį, Einšteinas įrodė, kad kiekvienos materijos dalelės energija lygi jos masiai arba svoriui, padaugintam iš šviesos greičio kvadratu. Atominė energija išlaisvinama, sunaikinus materijos daleles. Materijos mirtis pagimdė atominį amžių. Šviesos greitis yra matematinė konstanta ne todėl, kad šviesa sklinda tiksliai 186 000 mylių per sekundę greičiu, bet todėl, kad joks materialus kūnas, kurio masė padidėja su greičiu, negali pasiekti šviesos greičio. Kalbant paprasčiau, tik beribę masę turintis kūnas gali pasiekti šviesos greitį. Ši idėja atveda mus prie stebuklų dėsnio. Mokytojai, sugebantis materializuoti ar dematerializuoti savo kūną ar bet kokį kitą daiktą, judėti šviesos greičiu bei kūrybiškai panaudoti šviesos spindulius, norėdami akimirksniu parodyti bet kokias fizinės apraiškas, įvykdė būtiną Einšteino sąlygą – jų masė yra beribė. Tobulo jogos sąmonė nesunkiai tapatinama ne su ribotų kūnų, bet su visatos struktūra. Visuotinė trauka, ar tai būtų Niutono jėga ar Einšteino inertiškumo apraiška, yra bejėgė priversti mokytoją pademonstruoti svorio savybę, kuri yra skiriamasis gravitacinis visų materialių daiktų bruožas. To, kuris suvokia save kaip visur esančią dvasią, daugiau neveikia kūno grubumas laike ir erdvėje. Įkalinantis jų signalai pasidavė visą persmelkiančiai minčiai – aš esu jis. Tebūnie šviesa ir šviesa pasirodė. Pirmas Dievo įsakymas pasiųstas savo kūriniui. Būties knyga 1.3. Sukūrė vienintelę atominę realybę – šviesą. Šios nematerialios terpės spinduliuose vyksta visi dieviški apsireiškimai. Bet kurio amžiaus pamaldieji liudija Dievą kaip liepsną ir šviesą, karalių karalius ir viešpačių viešpats, vienatinis nemirtingasis, kuris gyvena neprieinamoje šviesoje, kurio joks žmogus neregėjo ir negali regėti. Pastaba. Pirmasis laiškas Timotiejui 6:15-16. Pastabos pabaiga. Jogas, kuris per tobulą meditaciją suliejo savo sąmonę su kūrėju, kosmoso esmę suvokia kaip šviesą. Jam nėra skirtumo tarp žemę ir vandenį sudarančių šviesos spindulių. Išsilaisvinęs nuo materijos sąmonės, 3 erdvės dimensijų ir 4 laiko dimensijų, mokytojas gali perkelti savo šviesos kūną vienodai lengvai per žemės, vandens, ugnies ar oro šviesos spindulius.
Ilga koncentracija į išlaisvinančią dvasinę akį leidžia jogui sugriauti visas materijos ir gravitacinio jo svorio iliuzijas. Nuo tada visatą jis mato kaip nedalomą šviesos jūrą. Optiniai vaizdai, sako mums daktaras L.T. Trolandas iš Harvardo, atsiranda dėl to paties principo kaip ir paprastos autotipijos graviūros. Tai yra, juos sudaro labai smulkus taškeliai ar dalelytės, sunkiai matomos paprasta akimi. Tinklainės jautrumas yra toks stiprus, kad regėjimo pojūtį gali sukelti vos keli kvantai tinkamos šviesos. Dėl dieviško mokytojo išmanimo apie šviesos reiškinius jis gali akimirksniu persikelti į apčiuopiamas visur esančių šviesos atomų apraiškas. Tikroji persikėlimo forma, ar tai būtų medis, talismanas ar žmogaus kūnas, atitinka jogo valios ir vizualizacijos galias. Žmogaus sapnų sąmonėje, kur miegodamas jis susilpnina trauką kasdieną jį užvaldantiems egoistiniams troškimams, visagalis protas rengia naktinius pasirodymus. Štai sapne stovi seniai mirę draugai, šalia matyti tolimiausiai žemynai, atgyja vaikystės scenos. Su tokia laisva ir absoliučia sąmonė visiems žmonėms pažįstama iš sapnų, su Dievu susiliejęs mokytojas kuria nepertraukiamą ryšį. Neturintis jokių asmeninių akstinų ir vykdydamas jam skirtą kūrybinę kūrėjo valią, jogas pertvarko visato šviesos atomus kiekvienai nuoširdžiai maldai realizuoti. Tam tikslui buvo sutvertas žmogus ir kūryba. Jis turi pakilti virš Majos kaip jos valdovas, žinodamas savo viešpatavimą kosmose. Tuomet Dievas tarė: padarykime žmogų pagal mūsų paveikslą ir panašumą. Te valdo jis ir jūros žuvis, ir padangių sparnuočius, ir galvijus, ir visus laukinius žemės gyvulius, ir visus žemėje šliaužiančius roplius. Pastaba. Pradžios knyga 1.26. 1915 metais, ką tik įstojęs į Svamių ordiną, patyriau stiprių kontrastų viziją. Aš aiškiai mačiau žmogaus sąmonės reliatyvumą ir aiškiai suvokiau vienybę su amžinąja šviesa anapus skausmingo Majos dualumo. Vizija nusileido man, sėdint vieną rytą mažame savo mansardos kambarėlyje tėvo namuose Gurparo gatvėje. Europoje jau kelis mėnesius vyko pirmasis pasaulinis karas, todėl su liūdesiu giliai mąsčiau apie mirtį. Užmerkus akis, meditacijoje mano sąmonė netrukus persikėlė į šarvuoto laivo kapitono kūną. Ore griaudėjo šautuvų trenksmai, kuriuos pertraukdavo lengvosios artilerijos diviziono ir laivo pabūklų šūviai. Milžiniškas sviedinys pataikė į parako sandėlį ir sudraskė mano laivą į gabalus. Aš iššokau į vandenį ir kartu su kitais jūreiviais išsigelbėjau. Su besidaužančia širdimi saugiai pasiekiau krantą, bet dėja. Paklydusi kulka baigė pašėlusi savo skrydį mano krūtinėje. Visas mano kūnas buvo paralyžiuotas. Nors aš vis dar jaučiau jį, kaip ir užmigdamas visada jaučiu savo koją. Pagaliau paslaptingi mirties žingsniai pasivijo mane, pagalvojau. Aš jau buvau pradėjęs grimzti į nesąmoningumą, kai staiga atsibudau besėdintis lotoso pozoje Gurparo gatvės kambaryje. Iš mano akių ištryško isteriškos ašaros, kai su džiaugsmu glosčiau ir žnaibiau sugrįžusi savo turtą, kulkų nesuvarpytą kūną. Aš šokinėjau pirmyn ir atgal, įkvėpdamas ir iškvėpdamas orą, bandžiau įsitikinti, kad iš tiesų esu gyvas. Tarp šių džiūgavimų mano sąmonė vėl persikėlė į negyvą kapitono kūną, gulinti ant krauju pasrūvusio kranto. Mano protas buvo absoliučiai sutrikęs. Viešpatie, meldžiausi, ar aš gyvas ar miręs? Visą horizontą užpildė akinančio šviesos žaismas. Švelnios vibracijos virto žodžiais.
Kągi gyvenimas ar mirtis gali padaryti su šviesa? Pagal savo šviesos atvaizdą aš sukūriau tave. Gyvenimo ir mirties reliatyvumas priklauso kosminiam sapnui. Pamatyk esmę be jokių sapnų. Pabusk, mano vaike, pabusk. Lyg norėdamas pamažu prabudinti žmogų, viešpatis įkvėpė mokslininkus reikiamų metu ir reikiamoje vietoje atrasti jo kūrybos paslaptis. Daugeliu šiuolaikinių atradimų padeda žmonėms suvokti kosmosą kaip įvairiaspalvę vienos galios šviesos išraišką, vedama dieviškos išminties. Kino filmai, radijas, televizija, radarai, fotoelementai arba visareginčios elektros akis, atominė energija, visi šie stebuklai grindžiami elektromagnetiniais šviesos reiškiniais. Kino menas nerodo jokio stebuklo. Žiūrint iš vaizdinio įspūdžio pusės, fotografijos stebuklams nėra ribų. Galima stebėti, kaip vaiskus astralinis žmogaus kūnas pakyla virš grubios fizinės formos. Jis gali vaikščioti vandeniu, atgaivinti mirusiuosius, keisti natūralią įvykių eigą bei kelti sumaištį laike ir erdvėje. Pagal savo norą, montuodamas šviesos vaizdinius, fotografas kūrė optinius stebuklus, kuriuos tikras mokytojas rodo pasitelkęs paprasčiausius šviesos spindulius. Gyvi kino filmų vaizdai patvirtina nemažai tiesų apie kūrimą. Kosminis režisierius sukūrė savo paties vaidinimus ir surinko milžiniškus atlikėjų kolektyvus prašmatniam amžių spektakliui. Iš tamsios amžinybės palapinės jis meta kūrybišką savo spindulį visų šimtmečių filmui, o vaizdai sviedžiami į kosmoso gelmes. Lygiai kaip kino filmo vaizdai atrodo tikri, nors yra tik šviesos ir šešėlių deriniai, taip ir pasaulio įvairovė yra apgaulinga. Planetų sferos su nesuskaičiuojamomis gyvybės formomis yra nekas kita, kaip figūros kosminėme kino filme, laikinai 5 pojūčiais suvokiamos kaip tikros, kadangi beribės kūrybos spindulys šiuos vaizdus meta tiesiai į žmogaus sąmonės ekraną. Kino publika gali atsigręžti ir pamatyti, kad visi vaizdai į ekraną perduodami per vieną jokių vaizdų neturinti spindulį. Spalvinga visatos drama irgi gimsta iš vieno baltos šviesos kosminio šaltinio. Su nesuvokiamu išradingumu Dievas kuria pramogas žmogiškiems savo vaikams. Savo kosminėme teatre įdarbina jos tiek aktoriais, tiek ir žiūrovais. Vieną dieną aš išėjau į kino teatro salę pažiūrėti filmo apie Europos kovos laukus. Europoje vis dar tęsiasi Pirmasis pasaulinis karas. Šis kino filmas taip tikroviškai užfiksavo skerdynės, jog iš teatro išėjau su nerame širdimi. Dieve, meldžiausi, kodėl tu leidi tokią kančią? Dideliai mano nuostabai, staiga gavau atsakymą kaip viziją tikrųjų Europos mūšio laukų. Kovų šiurpas, pilnas mirusiųjų ir mirštančiųjų, gerokai pranoko visus kino kronikoje pamatytus žiaurumus. Įdėmiai žiūrėk, tarė švelnus balsas vidiniai mano sąmoniai. Tu matysi, kad šiuo metu Prancūzijoje vykstančios scenos yra nekas kita kaip šviesos ir tamsos žaismas. Tai kosminis kino filmas, tikras ir netikras, kaip ką tik tavo matytas filmas, teatras teatre. Bet mano širdis vis dar nerado ramybės. Dieviškas balsas tęsė. Kūryba yra šviesa ir šešėlis. Be jų abiejų vaizdas neįmanomas. Majos gėris ir blogis visada turi rungtis dėl pranašumo. Jeigu šiame pasaulyje džiaugsmas būtų nepaliaujamas, argi žmogus kada nors ieškotų kitko. Be kančios jis vargu ir prisimintų tai, jog paliko amžinuosius savo namus. Skausmas yra raginimas prisiminti. Išsilaisvinti galima tik per išmintį. Mirties tragedija nėra reali. Tie, kurie šiurpsta vien pagalvoja apie ją, yra lyg kvaili aktoriai, mirštantis iš baimės ant scenos, kai juo šaunama
iš neužtaisyto pistoleto. Mano sūnus yra šviesos vaikai, jie neužmigs amžiams iliuzijoje. Nors aš ir buvau skaitęs apie Mają šventraščiuose, tačiau dar neturėjau tokios gilios įžvalgos, kurie atėjo man po jau aprašytų vizijų ir jas lydinčių paguodos žodžių. Žmogaus vertybės absoliučiai pasikeičia, kai jis įtikinamas, kad kūryba yra viso labo ilgas kino filmas ir kad jo paties realybė glūdi ne filme, bet anapus jo. Baigęs rašyti šį skyrių, aš atsisėdau lotoso pozoje ant savo lovos. Mano kambarį blankiai apšvietė 2 pritemdytos lempos. Atmerkęs akis pastebėjau, jog visos lubos buvo išmargintos mažais garstyčių spalvos šviesos taškeliais, žaižaruojančiais ir virpančiais lyg radis. Miriadai pieštukų nubraižytų spindulių lyg lietaus lašeliai susirinko į permatomą spindulį ir tyliai užliejo mane. Iškart fizinis mano kūnas prarado savo grubumą ir virto astralinę struktūrą. Aš pajutau supimą, lyg vos liesčiau savo lovą. Besvoris kūnas lengvai siūbavo į kairę ir į dešinę. Paskui apžvelgiau kambarį. Baldai ir sienos buvo kaip buvusios, tačiau šviesa tiek sustiprėjo, kad pro ją nebuvo galima įžiūrėti lubų. Aš buvau apstulbęs iš nuostabos. Tai kosminio kino filmo mechanizmas. Iš pačios šviesos išgirdau balsą. Nukreipę savo spindulį į tavo lovos paklodžio ekraną, jis sukūrė tavo kūno atvaizdą. Žiūrėk, tavo forma yra ne kas kita kaip šviesa. Aš pažvelgiau į savo rankas ir pajudinau jas pirmyn bei atgal, tačiau nejaučiau jų svorio. Mane apėmė ekstaziškas džiaugsmas. Mano kūną apėmęs kosminės šviesos stulpas atrodė kaip tiksli, dieviška kopija šviesos spindulių, sklindančių iš kino salės projektoriaus ir virstančių vaizdais salės ekrane. Tokį savo kūno kino filmą dar ilgai jutau blankiai apšviestame savo miegamojo teatre. Iš daugybės jau matytų mano vizijų, ne viena nebuvo tokia ypatinga. Kai mano iliuzija apie tvirtą kūną pamažu dingo ir aš pradėjau dar giliau suvokti, kad visų daiktų prigimtis yra šviesa, pažvelgiau į virpantį šviesos rautą ir maldaudamas tariau: Dieviškoji šviesa, prašau paimk šį kuklų mano kūno paveikslą į save, lygiai kaip liepsna pakėlė Eliją į dangų. Tokia malda aiškiai buvo perdėta, todėl spindulys pradingo. Mano kūnas atgavo įprastą savo svorį ir nusileido ant lovos. Akinančių lubų švieselių spiečius paskutinį kartą blykstelėjo ir išnyko. Akivaizdu, jog mano laikas palikti šią žemę dar neatėjo. Be to, pagalvojau filosofiškai, pranašui Elijui greičiausiai nepatiktų perdėtas mano pasitikėjimas savimi. Pabaiga.